Sausio 28 dienos rytą į Raseinių miesto gatves išriedėjo įspūdinga balionais papuoštų autobusų kolona, kuri visiems skelbė, jog Raseinių autobusų parkas švenčia 25 metų veiklos jubiliejų. Na, švenčiam tikrai pakiliai iš tikrųjų, nes tai yra neįlinė proga mūsų įmoniai ir na, tikrai džiaugiamės, kad mūsų rajono savivaldybė tikrai labai pozityviai ir labai teigiamai žiūrėjo į šitą šventę. Suorganizavom autobusų paradą, tikrai atrodė tikrai gražiai ir na, džiaugiamės, kad ir savivaldybė remia tokią akciją, kad visą vasarą mėnesį rajono gyventojai mūsų autobusais Raseinių rajone galės keliauti nemokamai. Tai tikrai išskirtinė proga ir nesam girdėję, ar kiti autobusų parkai labai yra tokias progas taikę. Kaip pats autobusų parkas pasitinka tuos 25 metus? Ar su liūdnesnėm nuotaikom negu anksčiau, ar kaip tik su džiugesnėm? Ne, mes viską žiūrim pozityviai. Iš tikrųjų, šiai dienai turime pakankamai stiprą pagrindą. Tai turime tikrai puikų tvirtą kolektyvą, kuris dirba tikrai labai gerai. Turime gerą remonto bazę, atsinaujintus autobusus ir, sakykime, naują stotį, kuri turbūt nieks nereis sumeluoti, yra viena iš gražiausių Lietuvoje. Ir tai suteikia tokį tikrai didelį postumį į priekį, naujiems tikslams įsikelti ir atsinaujinti ir judėti pirmin. Jis mažas, bet jis toks gražus.